Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.
mumyse rudens naktis sustojo. Man uždengė akis delnais juodais, kol gąsdinė mane kokie pavojai į mano miestą bundantį ateis. Kol gąsdinė mane kokie pavojai į mano miestą bundantį ateis. Ir saugo reik rudens be garsę tylumą, be bombų švilpesio kraujuotų pelenų. Ateisiu aš pavasario prisegti prie kiekvienų namų, prie durų kiekvienų. Ateisiu aš pavasario prisegti prie kiekvienų namų, prie durų kiekvienų. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.